labas vakaras. Pirmiausiai sveikiname visus atvykusius į Klaipėdos kultūrų komunikacijų centro parodų rūmus, pasirinkus muziejų naktį apsilankyti būtent čia šiandieną. Kadangi mūsų tokiuose parodų rūmuose vyksta daugybė parodų ir daugybė renginių, tai labai ačiū, kad suradote laiką būtent ateiti dabar, šitą minutę, šitą valandą ir pasirinkote šitą parodos atidarymą. Tai labai smagu, galime... Atsiprašom už nesklandumus, mes pastebėjom vyšiuką krūtomas, gero jums vakaro. Prašau. Kas ten nutiko? Ignai? Tai yra nesklandumas, sakė, kad yra kažkas su parodos objektu, mes per kameras pasižiūrėsim, yra procedūros truputėlį. Žiūrėsit, žodžiu, toj minutėlę. Kažkas nutiko, kažkas ar su parodos objektu, aš nežinau, ar ten kažkas užkliūdė kažkokio. O nebuvot niekas antram aukšte? Jūs buvot? Nereikėjau dėl jūsų antrasi paėmė. Ne? Kreidelė, paėmė. Kreidelė, paėmė. Žiūrėm, gal pas toje kišenį kreidelę paėmė. Kreidelė, paėmė. Prašome, viskas tvarko, jau galit toliau tęsti, viskas normaliai. Normaliai viskas Marius Čerbinskas, įdomu, kas žinot, kaip jis atrodo šiuo esančiu parodos autoris. Kodėl pavadinom parodos atidarymo seansu? Iš vienos pusės, kai kažką rodai, gali kažką žiūrėti, iš kitos pusės gali ateiti ir tiesiog išgyventi. Šiandien norim sukurti čia ir dabar jums išgyvenimo patirtį, tam, kad būtų vienas iš pasiūlytų interpretacijos būdų pažiūrėti Marius parodą. Ir esam paruošę interaktyvų, tokį visuomenę santykių žaidimą. Labai norėčiau paprašyti visus, kurie žada dalyvauti žaidime, įeiti vidų. Ir mes padalinsime tiesiog atsitiktinai šitą įėjusią, prisistačiusią žaisti žmonių grupę į dalis. Tai tiesiog laukiu tų, kurie norėtų sužaisti visuomenės santykių žaidimą. Aš manau, kad atsitiktiniu būdu yra viena komanda. Prašau, tiesiog arčiau. Viena komanda ir antra komanda. Ir šiuo metu jūs esate visuomeninė mikrosistema, viena ir kita. Dėželėse yra vienodi pateikti aprašymai. Ir mūsų žaidimo tikslas yra iš jūsų visų pasižiūrėti, kaip tiesiog atrodo visi vienodo interesą čia pakviesti, atėjote parodos atidarymą, kaip iš tiesų vis tiek skirtingai natūraliai reaguosiu, bet mikro tokią visuomenę pavaizduoti. Jūs kaip sakant, kažką prisidirbate. Patys raištelės. Kas turi patys raištelės? Šiek tiek suprantat. Čia taip tiesiogi ir galima visai. Galima ir netiesiogi. Fotoaparatas. Taip. Nuotaika savimylė, geltona spalva ir nuotaika savimylė. Kas savimylė? Kas nors savimylė? Kas savimylė? O tai metras tada kažkaip... Ai, sėlė, du, kas nuotrauka? Savimylė. Labas vakaras. Atsiprašau, kad sutrukdau jūsų gražų bendravimą, bet labai reikalinga pagalba. Virgi, atsiprašau, čia renginys. Ne, aš labai atsiprašau, man reikalinga tiesiog pagalba. Jeigu nieko prieš, noriu tokio paprašyti prašymą, kad čia šalia, visai šalia vyksta gražus renginys, filmavimas, reikalinga masuotė. Reikia žmonių, gal kas sutiktų su manimi. Atsiprašau, mes jau iš tikrųjų turim fotografiją, tai gal kaip jūs jau nuspręsit, jeigu toliau... Norit parodą atsirėti atskirai nuo mūsų? Būčiau dėkingas, jeigu kas atsilieptų į pagalbą šauksmą. Čia kas filmuoja? Neišduosiu, čia tiesiog
čia pokštas? Ne pokštas, iš tikrųjų. Arbatos. Gerai, gerai. Tai jeigu kas padėlėmės... Tai gerai, mes jūs tu turim. Gerai, aš įtinku, bet jūs tą netgi padarote. Neįsiprašau, norėčiau... Jo, paskui mane, jeigu kas sutinka, tai būtų gerai. O tai kad niekas... Kas norės, paskui galės sugrįžti. Tai bet mes dabar atidarimą darom. Nu gerai, atsiprašau, nu, tai... jeigu taip iš tikrųjų netikėtai viskas čia taip sukasi, grįžtum, gal tiesiog kas gali pagėti tvirgio, kas negali, aš kas nenori. Gerai, tvarkoju. Kažkaip mūsų žaidimo, iš tiesų mes... Einam, einam visi. Arba prasme, kodėl čia visą tai padaryta, nes ko gero tai svarbu yra tik tais man, jiems, nežinau, ko gero tai nebus labai svarbu. Iš esmės viskas prasidėjo, nežinau, prieš kokią, galbūt 12 metų, kai man tiesiog buvo įdomu vaikščioti po šiuolaikinio meno parodas. Kadangi, bet kaip Inga minėjo, aš esu architektas, tai aš to nei meninio išsilavinimo ar tokio kaip ir taikomo meno neturiu, nei esu praėjęs visą tą akademinę mokyklą. Bet man tiesiog buvo įdomu lankytis būtent šiuolaikinio meno parodose, kur visgi idėja būdavo svarbiau už patį kartais net ir objektą. Ir aš kokią 12 metų tiesiog vaikščiau po šiuolaikinio meno parodas įvairiuose miestuose, tai visąlaik būdavo mano pirma vieta, kur eit mieste, nes ten yra ką veikti ir kavos dažniausiai skanios duoda ir panašiai. Tai va, ir aš tiesiog tuos 10-12 metų vaikščiojau, žiūrėjau tuos darbus ir vat prieš kurį laiką tiesiog iš daiktų, kuriuos rasdavau aplinkoj, pradėjau tiesiog rūsį arba pas save palėpiai tiesiog konstruoti va tokius va daiktus, be didelio labai kažkokio tikslo ar kažkokio
kažkokio bendro vaizdo ar dar kažko, tai ir, sakau, aš tiesiog pradėjau jos daryti tokias kompozicijas iš daiktų ką randu. Tai šitos lempos, kurios mirksi, kurios įsijungia, kartais išsijungia, tai yra seni šviestuvai iš būtent Klaipėdoje išmontuotų senų gatvės apšvietimo lempų. Thank you.